viena geriausių komandų, kalbant apie klaidų skaičių. Šiek tiek daugiau nei 12 klaidų per mačą renka Neptūnas. Seibutis. Nebijotinai daugiausiai patirties turintis komandos žaidėjas. Dabar 2 taškus su pražanga pelno Seibutis. Dar praėjusiame sezone džiaugdavosi tais tolimais Trakausko metimais. Seibutis. Koks sudėtingas Renaldo Seibučio bandymas. Mindaugas Kačinas ir toliau traumuotas. Perimtas kamuolys, ne kas kitas išprovokuoja varžovų klaidą. Renaldo Seibutis, Edgaras Želionis sulaukia perdavimo 2 taškai. Filcas jau atvyks į Klaipėdą. Perimtas kamuolys, šansas greitai atakai. Terry Johnsonas nėra pas greičiausias, puikiai mato aikštę ir Renaldas Seibutis. 5 sekundžių taisyklės pažeidimo. Būtent per 5 sekundės reikia nurinti kamuolį į žaidimą. Seibutis apgavo dabar. Kaip sakoma, iki tikro. Reikėtų žaisti jiems. Seibutis. Teto žingsnį į priekį. 2 taškai, 75. 75 rezultatas po šio metimo tampa lygus. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.